Žmonės šnek, kad medų nešančias bitikės atsirado dar tada, kai net žmogaus nebuvo. Sako, jog mokslininka nustatė, kad bitelėms per 23 milijonus metų, o žmogaus pėdsaką žemėj pastebėti tik prieš 6 milijonus metelių. Sodyboj apsuptoj miškų, netoli Tytuvėnų, gyven bitininką Arvydą Maziuką šeimą. Dėdi bitininks jau pasirengis priimti svečius. Visa būri jaunimėlė, byranti iš autobuso, kad ir čia atvažiavo, vedami smalsumą pamatyti bitutės. Daugiau apie jėną sužinot ir įsitikint, koks naudings ir darbštus ir šis mažulytis dievo padarėlis. Bitininką pasakojams prasideda nuo to, jog senoviai žmonės laipėdami po medžius pastebėjo drevėse gyvenančius padarėlius, bitikės. O paragavę anų suneštą medučią netruko sugalvoti, kaip tą medų iš drevių iškuopti. Sėdi bitininkas ant suoliuko ir pats save gali įkelti į medį kaip Baronas Miunchausenas. Tenai toj sistemoj nėra jokių mazgų. Paprasčiausiai atleidus virvę, tu lipi žemyn, leidėsi. Ir pats dalį svorio savo pakelį palipi aukštyn. Ale smagu ir mum buvo išmėginti senovinę po medžius laipėjimo sistemą. Kada traukia už va šitos virvės, tik tai dalį svorio atpalaiduoji. Ir to svorio skirtumų save užtraukė. Ratų tada nebūdavo ir skriemulių. Todėl naudojamas paprastas pagalys, per tą pagalį yra praverta virvė. Ta virvė, matot, jinai susukta tam, kad lengviau slystų. Pastebi, tos virvės yra plokščios. Tai kai ją permeti per medį, jinai kamienų nerieda. Pamatė, kad laipioti yra labai sunku į tuos medžius, ypač senukui. Tada pradėjo juos pjauti gabalais ir neštis pas save namo, statyti ant kiemo. Stovų tulys patvorė, tur šerdi vidurė, kas? Ogi avilys. Pergudraudami bitikį, senovės lietuvė pasidarė skaptavimo įrankį, panašų į bebrodontį ir iš patrešusio medžio kamyną išskaptūdavo avilį. Tas įrankis yra tikras, jis labai labai senas, aš nežinau kiek jie metų, bet jis yra išlietas senovės lietuvių ir parvežtas iš mažosios Lietuvos. Kad žmogus galėtų bitikis valdyti ir anų nebijot, stebėdami anas suprato vyną labą svarbų dalyką. Dūmų gamtoj būdavo tada, kai kas nors užsidega, vat kai miškas dega, o kai miškas dega, visi kas gali pabėgti, jie pabėga. Visokie elniai, pacukai, kas kojas turi, sraigė nepabėga, nes biški per lėta. Reiktų bėgti ir bitėm, bet jos turi savo korius, jos turi savo medaus ir jų yra labai daug. Tai jos, kada šito kvapo užuodžia, joms supratimas atsiranda, kad dega miškas ir reikės palikti savo namus, kad nesudegtų. Tai jos prisisiurbia nektaro kiek telpa. O jeigu matėt, kada bitė gelia, jinai taip susiriečia. Tai va, kai jinai prisisirbė, jinai nelabai gali susiriesti ir be to pasidaro tingi, kaip ir mes, privalgė biškį miego nori. Padūmiai, jos galvoja, kad miškas dega, prisisirbė to nektaro, kiek tik spėja į save. Ir tada jos būna mažiau piktos, žymiai ramesnės, žymiai lengviau su jom yra apseiti. O žinot, kad bitikį to ir penkias akis, tris mažas galvos viršūnė ir dvi didelis priekiai. Per vyną minuoti bitį aplonka 15 žaidų, o per visą savo gyvenimėlį prineš tik trekšdalį mažą šaukštelį medaus. Na, o stambiausia mūsų krašta bėti ir kamanė, stuora, tankias plaukiukas pasipūšus graži, anus tokį mažį sparniuką, kad net paslaptis kaip anagali skristi. Bet skrend, mūsūdama iki 300 kartų per sekundę, savo mažas sparniukas.
Tai labai graži ir dar labiau naudinga žmogui laukinių bičių šeimos atstovė. Kas norit pamatyti kamanių lizdą? Drąsiausi. Va, matot? Va, ten jų yra daug, visas kokoniukas. Jos negelia. Prašau jų nebijoti, jas galima net glostyti tupinčias ant žiedelio. Absoliučiai nepiktas yra sutvėrimukas. Jeigu ant jos nesisėsi, jinai negels, arba jeigu jai nekasi. Jeigu nori gelti, vat jos lizdelį, tai jos apsivers aukštyn kojom ir darys zzzz. Jeigu ten įkišė pirštą, tada cvaktels. O taip nieko, absoliučiai. Bitininkaudam žmogus, saka dėdi bitininks, patyri, jog avilę iškaptūti iš kelmo į labą sunkus, todėl pradėjo anus gaminti iš šiaudų. Pagamindavo net kelių dalių. Iš tų va šiaudinių avilių išpjaudavo korį ir reikia kažkaip tai valgyti. Vien tik tai kramtyti ir spjaudyti tuos korius gana nuobodokas susiemimas. Tai jau galvojo, kaip tą medų atskirti nuo vaško. Tai paimdavo indą, vat panašų į šitą, mes padarėm pagal senovinę graviūrą. Čia sudėdavo korius, juos palamdydavo ir natūraliai varvėdavo medus per tą skylę, vat į kitą kokį nors indą. Bitininkas Arvids pasakoja ne tik apie medaus kopinėjimą, bet ir apie tai, kaip išgauti medų iš korių, nes tobulindams bitininkystę žmogus tobulina ir įrankius. Po šitų jau atsirado medsukiai. Mes va turim medinį veikiantį, medų kai suki rėmelį, medus yra sunkus, jisai ištrykšta. Medus jisai ištrykšta ant sienelių iš vienos korio pusės, paskui reikia išimti, atversti kitą pusę, ištrykšta ant kitos korio pusės. Čia va dėdavosi kito tipo rėmelį, va taip, ir sukdavosi. Dėdi bitininkas saka, jog norint į tuščią avilį priviliuoti bitikės, reikia ten avilį įdėti rėmelį su vaško plokštelė, o įtaisyti ten vaško plokštelį nėra ta paprasta. Tam reik ir rėmelį priverti vilos, kad būtų patvaru, kai bitikė prineš kuori medaus. Taip, va, tada ta vėl tenai. Ir va taip vienam aviliui. Tokių rėmukų reiktų padaryti bent jau kokie 50. Tai, prineša medaus, tuos rėmukus reikia išimti ir įdėti kitus, tuštesnius. Tada jos vėl neša medučio. Bitininką Arvydą Maziuką bitynį, bitutis prineš 9 rūšių medaus. Bitikės prakais dievai šviečia, saka mūna baba. Vat jeigu pastebėjot, nuo pavasario iki rudens žydi vis kiti medžiai, kitos žolės, kiti augalai. Ir dažniausiai bitės sustiprėdavo tik tai vasarą, vat maždaug liepos mėnesį. Tada jos daugiausiai parnešdavo medaus. Ir jos neša ne tai, kad medų, jos neša tų augalų nektarą. Jis yra žymiai skystesnis negu medus. Jos jį parnešta, vieną kitai perduoda, pilsto jėkutės. Ir sufermentuoja, sutirština. Jisai tada gali stovėti labai ilgai. Bitininkai gyvena ilgiau. Bitės įgėlimas, jisai treniruoja imuninę sistemą. Ir kažkada tyrė ilgaamžius mūsų, tai pasirodo 80% tų ilgaamžių arba patys buvę bitininkai, arba padėjo bitininkauti. O kad medus ne tik maistas, bet ir vaistas, žino net Ivaka. Medus tai vins iš gamtos stebuklų. Bitės šalia lydinti žmogų vabzdys. Senoviai tai paprasčiausiai kaip vienas iš maisto šaltinių. Protėviai ten nusidobė kokie ten stirną ar zuikį ar ką, ar uogų pasirinkę, grybų, riešutų. Neužtenka šito maisto tam, kad būtų pilnavertiškai sveiki. Tai kopinėdavo ir medų. Ir tą medų valgydavo ypač va tuo laikotarpiu, kai norėdavo susilaukti vaikučių sveikų. Tai tėvai turi būti sveikai ir pilnaverčiai pavalgę. Tai va ta bitininkystė yra žmonija ir mums lietuviam ir buvo ir labai reikalingas dalykas. Aplankę bitininką sodybą,
sužinom apie žvakių liejimą. Apie tai mums papasakoja bitininkas žmona Edita. O visa žvakių liejimo istorija prasideda nuo grabnyčios. Kitokios žvakės nedegdavo, tik vaškinės. Bažnyčiai lygiai tas pats irgi eidavo degti tik vaškinę. Ant kapų lygiai tas pats tik vaškinės žvakės. Jas darydavo senoviai. Kiek padaryčiau tokių žvakių aš per dieną? Vieną. Formą. Vieną. Tris. Jo, tris. Iš šitos išimsim. Čia yra va, kur bitininkas jūs pasakojo, tai jo senelio kalvio darbas. Jisai taip pat buvo kalvis ir bitininkas. Taip, iš šitos išimam. Įsigijom ir šitą iš kitų bitininkų, pabandėm išimdėję. Iš šitos nei su vandeniu, nei su niekom neiškrapštysi. Turėjom atšildyti, išvarvinti, iškrapštinėti. Senoviai vašką naudodavo ne tik tai žvakių gamybai, bet ir kam, burtam. Taigi kūčių vakarą susėdė, prie kūčių vakarienės vašku burdavosi. Dabar šitą vašką paminkykit ir pasiūskit kitam, gerai? Bet tik tai su gera mintim, susitarėm, blogo nelinkėdami. Vaškas labai gerai nuteikė. Ir žvakė, kai grįšit, nepasidėkit už spintas, būkit geručiai. Paimkit vakare, kada, kur nors su draugais, draugėmis, mamomis, močiutėmis, sudeginkit ją. Įdomu ne tik sužinoti apie žvakių liejimo istoriją, bet ir patiems pabandyti pasidaryti žvakėlį. O tu formų į formėlių, kokių tik širdis geidžia. Mes užpilsim jas ir lauksim, kol ką padarys. Sustings arba atvės, kaip mes sakom. Dabar taip, kur tas yra sujungimas, va dabar jau galite drąsiau daryti. Pirmiausia, ypač kur karvytė, išimkit ausį, o tada jau iškutenkit ją. Tik aplankė bitininką Maziuką sodybą, supratom, kodėl bitikė laikoma Dievas sutvėrimu, o bitininkas ypatingas pagarbos žmogų.